Вчера Франко Свиньячей, место свечей. Tiesiog vienas malonumas, tokį gražų penktadienio vakarą, geras oras, saulė šviečia, daug skirtingų kalbų, daug draugų iš skirtingų šalių ir ypač malonu pasveikinti Gdansko vicemerą, taip pat be abejo ambasados, Lenkijos ambasados Vilniuje atstovus. Čia šiandien, kada mes vėl galime pradėti tautų mūgę. Ir taip pat reikia pažymėti, kad Gdansko dienos jau vyksta Vilniuje trečią kartą, ką tik nepaseniausiai vilniečiai lankėsi Gdanske, ir tai yra labai gražu. Bendraujam, šnekamės, parodome, ką turime tarpusavyje geriausio. Todėl skelbiu, tautos mūgė atidaryta ir džiaugiamės, kad Gdanskas, kaip ir visada, mus pradžiugins puikia kultūrinė programa. O mes lygiai taip pat turime ką parodyti. Taigi džiaugitės puikiu savaitgaliu, puikime mieste ir su puikia kultūrinė programa, kurią kartu su mūsų partneriais mes jums paruošime. Ačiū. Dėkojame, ponas merė, ir pirmiausia turime visi padėkoti už nuostabų orą Vilniaus mieste, tai irgi eina į programos dalį. O dabar sveikinimo žodį visiems susirinkusiems. Kviečiame tarti Gdansko miesto viceprezidentą Maciej Lisicki. Serdecznie Was pozdrawiam, drodzy Wilnianie. Sveikinu Jus visus, mieli Vilniaus gyventojai. Pozdrawiam Was z Gdańska, z miasta, gdzie mniej więcej połowa ludności przybyła po wojnie właśnie z Wilna. Sveikinu Jus iš Gdańsko miasto, i kuri daugelį gyventojų atvyko būtent iš Vilniaus miesto po antrojo karinio. Pozdrawiam Was i pana mera Wilna od pana prezydenta Adamowicza, którego rodzice również pochodzą z Wilna. Sveikinu Jus ir mera Vilniaus miesto nuo prezidento Gdansko, kurio tėvai irgi yra kilę iš Vilniaus. Ale łączą nas nie tylko więzy rodzinne, przyjacielskie, ale również wymiana kulturalna. Bet jungia mus ne tik šeimininės ryšiai, bet ir kultūra bendra. Od 11 lat miasto Vilno organizuje swoje dni w Gdańsku. Jau nuo 11 metų mes organizuojam tą šventę Vilniaus dienos Gdanske. My nie byliśmy tak wspaniali jak Wy, ale od 3 lat są już wreszcie Dni Gdańska Wilnie. Mes nebuvom tokie nuostabūs kaip Jūs, bet jau nuo 3 metų yra būtent Vilniaus dienos. Taip, Vilniaus dienos Gdanske. Zawsze, kiedy do Was przyjeżdżam, jest piękna pogoda. Visuomet, kai pas Jus atvyksta, yra puikus oras. Mam nadzieję, że taka będzie również w tym roku, że będziecie mogli skorzystać z oferty kulturalnej, której miasto Gdańsk przygotowało specjalnie dla Was. Tikiuosi, kad ir šiais metais bus taip pat geras oras ir Jūs galėsite pasidžiaugti mūsų pasiūlymais, mūsų kultūrinė programa. Wszystkiego najlepszego i zawsze, jeżeli to jest możliwe, zapraszam Was do Gdańska. Wszystko najlepsze i wszystkich, jeżeli jest darmo, jeżeli jest taka możliwe, kwiecie już w Gdańsku miejsce. Dziękujemy już gražius žodžius, dziękujemy już kwietimą apsilankyti Gdańskę, būtinai jo pasinaudosime. O dabar visus čia susirinkusius sveikina Lenkijos Respublikos ambasados patarėja Marija Šlevjota. Szanowny panie prezydencie, szanowny panie merze, szanowni państwo. Gerbiam was, panie prezydencie, gerbiam was, panie merze, gerbiam jej. Bardzo mi miło powitać państwa w Wilnie, które przez najbliższe 3 dni zdobędzie hanzeatycki charakter Gdańska. Przyznam szczerze, że jest mi tym milej, że pochodzę sama z Gdyni, czyli miasta sąsiedzkiego, sąsiadującego z Gdańskiem. Labai malonu pasveikinti Jūs Vilniuje, mieste, kuris atrimiausių 3 dienų bėgyje įgaus miesto Gdańsko Hanzas pobūdį. Išduosiu Jums paslapti, kad man yra tuo labiau malonu, nes aš asmeniškai esu kilusi iš kaiminystėje esančio miesto Gdynė.
Wilno i Gdańsk na pierwszy rzut oka może nie są podobnymi miastami, mają inną zupełnie architekturę, mają inne położenie geograficzne, natomiast jak się przyjrzeć bliżej, to okazuje się, że mają bardzo wiele cech wspólnych. Przede wszystkim burzliwa historia i ogromna wartość, która z tego wynika, czyli wielokulturowość. Vilnius ir Gdańskas, nepaisant visiškai skirtingos architektūros bei geografinės padėties, turi taip pat daug bendrų bruožų, o būtent istorinių linkimų audringumą, bei kilent iš ten turtą, daugia kultūriškumą. Wkład przedstawicieli rozmaitych narodowości, narodów, wspólnot etnicznych w budowanie i w rozwój obu tych miast jest niezaprzeczalny. Skirtingu tautu bei etnieniu bendriju atstovu aktivumas gdańskie bei Vilniuje ira neabejotnas. Silnym elementem łączącym oba te miasta jest oczywiście ten pierwiastek ludzki, czyli to, o czym już pan prezydent wspomniał, że bardzo wiele ludzi przecież właśnie z tych terenów po wojnie osiedliło się, zostało przesiedlonych na Pomorze. Dlatego bardzo cieszy mnie, że te związki są tak pieczołowicie pielęgnowane i że kolejny raz możemy świętować Dni Gdańska w Wilnie, a także Dni Wilna w Gdańsku, bo dopiero co się odbyły kilka tygodni temu. Žmogiškas jis faktorius stiprus elementas jungiantis šiuos miestus, nes daugelis šių vietovių gyventojų pakario metu persikėlė į Pomeraniją. Todėl labai džiaugiuosi, kad šie ryšiai yra plėtojami, bei keletas metų iš Elijas švenčiame Gdańsko dienos Vilniuje ir Vilniaus dienos Gdańskie. Przed Państwem bardzo bogata oferta kulturalna, do skorzystania z której bardzo serdecznie zachęcam. Jūs turite didžiulį kultūrinių renginių pasirinkimą, todėl raginu jūs visus juo pasinaudoti. Ačiū. Ačiū Jums. Pani patarėja, ačiū už gražius žodžius, linkėjimus. Ne, ponas merė, palaukite, mes turime gerų tradicijų. Jūs žinote, šeštoji tautų mugė. Todėl leiskite pakviesti tradiciškai į šią sceną tautų mugės organizatorių Vytenį Urbą ir įteikti simbolinę mugės duoną. Państwa zapraszamy na bankietę symbolicznej symbolicznego chleba jarmarcznego, organizatora szóstego święta Jarmarku Narodów, Vytenį Urbą. Bet ir tai dar ne viskas. Pagal gerą ir seną paprotį, kada į Lietuvą atvykdavo ponas merė svečiai, jie niekada nesiveždavo savų pinigų. Zgodnie ze starą tradycją, gdy przyjeżdżali kiedyś goście do Wilna, to oni nigdy nie przywozili swoje pieniądze. Taip, Vilniaus šeimininkas visada pasirūpindavo, kad svečiai turėtų už ką pirkti mugėje. Gospodarz Vilna, mieszkając Wilna, zawsze miał obowiązek zatroszczyć się, żeby gość miał za co kupić chleb. Tik tai su viena sąlyga. Ale z jednym pat svečias nusikaldin sau pinigą. Że sam gość będzie musiał wybić tą monetę. Tai kviečiame gerbiamą viceprezidentą štai į mūsų kalvę kartu su ponu meru, su ponia patarėja ir nusikaldinti savo pinigų tarptautiniai šeštai tarptautiniai tautų mugiai. Aplokime! Zapraszamy wszystkich do wybicia monet, czyli zapraszamy prezydenta miasta Wilna, wiceprezydenta miasta Gdańska oraz radcę ambasady Rzeczypospolitej do wybicia monety. Tai prašom, prašom, gerbiamas viceprezidentė, mes laukime, laukime, jūsų laukia monetos kalimas. O tradiciškai Vilniaus miesto meras pavaišins visus esančius šioje mugėje nuostabės skanę mugės duoną. Viceprezidentė, prašome, užkandom duonos, jeigu yra, imame. Taip, atsiminkite, kad kaltinat pinigą savo, puiku! Jūsų plojimai, mugė atidaryta, pirmasis pinigas nukaldintas.
Gdansko miesto viceprezidentas EIS ir iš tikrųjų šio nuostabių pinigų. O dabar prašau pasivaišinti duoną, ponios ir ponai, o mes tęsime kultūrinę programą. Tad leiskite jums pristatyti, kas po 10 minučių bus šitoje scenoje.